Sveiki ir vėl atvykę į Vanagas Extreme Machines. Esu Toyota ambasadorius ir ambasadoriai turi tam tikrų privilegijų. Viena iš jų, pavyzdžiui, gauti pirmajam Lietuvoje išbandyti naująjį Toyota Supra automobilį. Supratot? Supra era prasidėjo, kai man buvo 1 metai, 1978-aisiais. Vadinasi, planuojami mes buvom panašių metų. Per tą laiką gimė 4 Supra versijos, 4 Supra modifikacijos ir 4 tapo tikrai labiausiai legendinė, labiausiai kultinė ir labai nemažai kas pasaulyje apie ją sužinojo iš filmo Fast and Furious pirmosios dalies. Greiti ir įsiutę filmo kūrėjai bandė parodyti, kad šitam automobiliui neegzistuoja jokie fizikos dėsniai. Aišku, tai yra tik filmas, tačiau perdarimui šis automobilis buvo ypatingai mėgstamas. Ir yra daugybė sukurta įvairiausių šio automobilio specifikacijų, kaip galima pakelti variklio galią iki 1000, o gal net ir dar daugiau arklio galių. Didžiausią legendą sukūrė 4 Toyota Supra generacija. Jinai buvo leidžiama nuo 1993 iki 2002 metų. Varikliai buvo 280-330 arklio galių. Dizainas tikrai buvo laikui nepavaldus, visai labai unikaliai atrodo ir dabar. Ypatingai atkreiptinas dėmesys yra į galinius žibintus, kurie buvo ypatingai specifiniai. O viena iš to laikmečio naujienų – CD grotuvas šiame automobilyje. Savo laiku tai nebuvo pigus automobilis. Šiais laikais įvertinus infliaciją, jis kainuotų apie 70 000 eurų. 4 generacijos Supra turėjo masyvę, lenktą, bet labai patogiai išdėliotą priekinę konsolę. Patogų ir labai prabangų saloną viduje. Ir iš šono atrodytų nemažą, tačiau labai seklią bagažinę. Po variklio dangčiu pakankamai nemažai vietos užimantis, bet vienas labiausiai modifikuojamų variklių pasaulyje. Praėjo net 16 metų nuo to laiko, kai paskutinė Toyota Supra, 4 generacijos Supra, nuriedėjo nuo konvejerio Japonijoje. Stojo ledynmetis, tyla. Ir štai čia dabar, po didelio tarpo, atsiranda automobilis, 5 generacijos Toyota Supra, kurią galima būtų pavadinti taip. Merkel technologijos, Schwarzeneggerio raumenys ir samurajaus kimono. Išversiu. Merkel technologijos reiškia, kad Toyota šią Supra gamino drauge su BMW koncernu. Schwarzeneggerio raumenys reiškia, kad šis automobilis yra surinkinėjamas Austrijoje. O samurajaus kimono reiškia, kad tai tikrai automobilis persismelkęs Toyota ir rytų filosofiją. Toyota Supra Japonijos inžinierių buvo kurta pagal FT1 prototipą. Galite pamatyti, kad iš esmės pradinė automobilio specifikacija arba išvaizda, kaip jisai galėtų atrodyti, nelabai stipriai skiriasi nuo galutinio produkto. Tai tikrai labai raumeningas automobilis ir galiu pasakyti, kad šio automobilio kėbulo konstrukcija yra tokia tvirta, kad jinai yra netgi tvirtesnė arba stangresnė negu įžymiojo Lexus LFA modelio. Kai Toyota korporacija paskelbė naujieną, kad dienos šviesą išvys naujoji Supra, ją užplūdo šimtai tuningo bendrovių pareiškimų ir paraiškų, kad mes labai norėtume tuninguoti jūsų automobilį.
Aš labai tikiu, kad šis modelis bus labiausiai perdaromas automobilis pasaulyje, bet dar pagyvenkime. Pakalbėkime apie techninius dalykus. Ši Toyota Supra šiuo metu yra varoma galingiausio šio modelio variklio. 6 cilindrų turbininio variklio, kuris išvysto 340 arklio galių ir 500 Newtonų sukamąjį momentą. Greičių dėžė yra automatinė 8 bėgių. Kiek vėliau Toyota Supra turės ir 2 litrų variklius, 200 ir 260 arklio galių, bet aš manau, kad galingiausia versija 340 arklio galių tikrai nebus paskutinis Toyota pasirinkimas. Esu daugiau negu tikras, jie išleis kažkokią specialią versiją su dar gerokai daugiau arklių. Gerai, žiūrovų prašymų manęs prašė parodyti variklį. Prašom. Galima būtų papildyti, kad po variklio dangčiu tikrai yra šiek tiek vietos tam tikrom modifikacijom, kaip statrančiam arba dar kokiem kitiem reikalam. Dabar tikrai uždarau aliumininį variklio dangtį. Supra ekipuota masyviais Brembo stabdžiais ir kaltiniais 19 colių aliuminio ratlankiais. Pamenate, kalbėjom apie 4-osios generacijos Toyota Supra bagažinę, kuri buvo didelė, bet labai sekli. Tai šiuo atveju anga į bagažinę yra ganėtinai nedidelė, bet bagažinė yra tikrai erdvė. Aš manau, kad čia tilptų 2 Benediktai, gal net ir 3. Tai yra sportinis 2 vietų automobilis, kurio dizainą palieku vertinti jum. Man asmeniškai jisai tikrai agresyvus ir manau, kad galės būti dar agresyvesnis, jeigu kažkas to labai norėtų. Stogas, vadinamas double bubble, jisai imituoja tokius 2 išlinkimus, kur iš esmės to turi daugiau vietos savo galvai. Na, o visą kitą galite apsižiūrėti ir nuspręsti, kaip jums atrodo patys. Toyota Supra logotipas buvo kurtas atsižvelgiant į 4-osios Supros evoliucijos ženklą. GR reiškia Gazoo Racing ir šiais inicialais yra žymimi patys greičiausi ir sportiškiausi Toyota automobiliai. Tikrai sportiška begalinėme difuzoriuje yra įmontuotas formulės tipo lietaus žibintas. Jis atlieka 2 funkcijas – priešrūkinį žibintą ir atbulinės eigos žibinto funkciją. Supra viduje jautiesi kaip tikrame sportinėme automobilyje. Ganėtinai žemos lubos, ne per daugiausia vietos matymui, bet sėdi, matai prietaisų skydelius ir visą kitą labai patogiai. Sėdynėse jauti automobilio manevringumą, viskas sudėliota taip, kad būtų visiškai po ranka. Gatvėje važiuojant su Toyota Supra jautiesi labai puikiai. Tai yra automobilis, kuris daro viską, ko tu nori. Vairas yra labai responsyvus ir iš esmės aš nepasakysiu, kad tas automobilis yra per kietas. Sakyčiau taip, jis yra stangrus, bet stangrus tiek, kad tu nejausi diskomforto, kaip tai būna sportiniame automobilyje. Žodžiu, gatvėje tai yra ryškus, labai gerai matomas, tikrai labai galingas ir labai gerai valdomas automobilis. Na, o kokia yra Toyota Supra lenktynių trasoje, pamatysite netrukus. Sveikinu atvykus į lenktynių trasą Estijoje Pernu. Čianai aš noriu pabandyti, kaip naujoji Toyota Supra veda save lenktynių trasoje. Papasakosiu, kaip man sekėsi. Ką aš jums galiu pasakyti? Turint galvoj, kad gatvėje šis automobilis tikrai labai smagus ir maloniai važiuojantis, lenktynių trasoje aš pajutau alsuojantį žvėrį.
Pirmas dalykas, tikrai galima buvo išsijungti visas stabilumo sistemas ir įsijungti sport režimą. Ir tuomet šis automobilis tikrai parodė, kad jisai gali būti labai greitas. Variklis, kuris deklaruojama, yra 340 arklio galių. Tiesą pasakius, įvairūs ekspertai yra bandę matuoti jo tikrai galingumą, paprastai rasdavo dar 30-40 arklio galių daugiau. Tai lenktynių trasoje šis variklis su šita greičių dėžė tikrai veikia labai puikiai. Stabdžiai informatyvus ir automobilis stoja tikrai labai greitai ir tu gali pakankamai aiškiai matyti, kurioje vietoje tu turi stabdyti. Jeigu mes kalbam apie automobilio balansą, tai svorio centras Toyota Supra yra žemesnis net negu žymiojo GT86 modelio. O vienas iš pagrindinių dalykų, nežiūrinti tai, kad svorio pasiskirstimas yra 50-50, kitaip tariant, tolygiai sveria tiek priekinė, tiek galinė ašis, jo golden ration yra net 1.55. Tai yra vienas geriausių, turbūt rodiklių. Ir pabaigai galiu pasakyti tik tai vieną dalyką. Aš tikrai svarstysiu įsigyti šį automobilį ir turėti savo kolekcijoje. Šiuo atveju ačiū už tai, kad žiūrėjote. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalo štai čia ir iki greitų pasimatymų. Vanagas Extreme Machines.